Tymai Lietuvoje nesustoja. Užkrečiamųjų lygų ir AIDS centro duomenimis iki penktadienio vakaro buvo registruoti 406 tymų atvejai, 206, tai yra pusė jų, Kaune. Apie tymus ir taip pat apie skiepus šiandieną kalbėsime su mokslo bendruomenės atstovais, su profesore Aurelija Žvirblienė, Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro imunologijos ir ląstelės biologijos skyriaus vedėja. Labas vakaras, profesore. Labas vakaras. Aš tos skaičius išvardinau dabar, 406 tymų atvejai visoje Lietuvoje registruota. Daug tai ar mažai? Aš manau, kad tai yra labai daug, ypač turint galvoje, kad pereitais metais per visus metus buvo berods 30 atvejų, tai galim matyti, kokia yra tendencija. Ir jinai tikrai yra bauginanti tendencija. Grėsmes matote, ar ne? Aš matau tikrai grėsmes ir mes turėtume šiandien kalbėti ne vien apie tymus, nes tymai yra toks labai aiškus rodiklis. Tai yra labai greitai plintanti liga ir mes nežinom realios situacijos, pavyzdžiui, kiek yra vaikų paskiepyta nuo poliomielito arba paskiepyta nuo difterijos. Tai tikrai nenorėčiau būti blogas pranašas, bet jeigu, pavyzdžiui, pradėtų atsirastų atvejų poliomielito, tai tikrai būtų labai neliksma. Arba kad ir ta pati difterija, kuri yra labai sunki liga ir iki vakcinų sukūrimo nuo tos ligos labai daug kūdikių ir vaikų mirdavo. Ir mes dabar vat kalbam apie tą demokratiją, ar ne, kai leidžiam patiems žmonėm rinktis ir tos demokratijos pasekmės, kitaip sakant, šiuo atveju. Kai leidžiam rinktis, neskiepyti savo vaikų. Ir štai dabar turim, ką turim, gali būti, kad, kaip jūs ir sakote, gali atsinaujinti ne tik tymai, gali atsinaujinti daugiau ligų. Taip, aš manau, kad mes visa visuomenė esam įkaitai tos propagandos būtent apie skiepų žalą. Ir kartais žmonės, kurie sako, kad tai yra mūsų asmeninis reikalas, tai aš tikrai nesutikčiau, todėl kad šeimos, kurios, pavyzdžiui, augina kūdikius ir kuriem dar pagal skiepimo kalendorių nepriklauso skiepas, tarkim, nuo tymų, tai visi mes esam įkaitai tos situacijos, nes tiesiog nieko negalim pakeisti. Ir aš pati skaičiau tokiu atveju, kai mama, kuri pati būdama už skiepus, bet jos kūdikis 9 mėnesių labai sunkiai sirgo tymais. Tai... Bet profesorė, jums sakytų, tai jūs esate toj kitoj barikadų pusėj, irgi subjektyvu atstovaujate tuos, kurie yra, reiškia, purėjai tų vakcinų. Tai sakytų, tai, nu jūsų interesuota šitoj situacijoje taip kalbėti. Tai aš pirmiausia norėčiau pasakyti, nes kartais sulaukiu tokių kaltinimų. Aš esu mokslininkė ir dirbu laboratorijoje ir dėstu imunologiją studentams. Ir jokių neturiu ryšių su vakcinų gamintojais, bet tiesiog manau, kad kažką žinau apie tai, kaip veikia mūsų imuninė sistema. Ir kažką mokėtės turbūt daug metų. Kažką turbūt mokiausi ir dirbdama mokslinį darbą taip pat vis tiek suprantu, kaip tai veikia. Ir todėl yra tikrai keista tokių kaltinimų klausytis, nes yra dalykai tokie kaip moksliniai įrodymai ir yra gandai arba spekulacijos. Tai aš kaip mokslininkė, aš suprantu, kad jeigu yra moksliniai įrodymai, tai aš jais tikiu. Jeigu tai yra gandai, tai aš jais tiesiog netikiu. Aš šiandieną, kaip tik ruošdamasi laidai, į Google paiešką laukelėje įvedžiau žodžius skiepų žala. Ir tiesą sakant, labai nustebau dėl tokios informacijos gausos. Ir iš tiesų pasiskaičius kai kuriuos straipsnius, kai kuriuos pasakojimus, pašiurpsta oda. Taip. Taip, ir mes galbūt ne visai suprantam, pavyzdžiui, kas yra šaltinis tų gandų skleidimo ir koks tai yra tikslas. Bet iš tiesų aš sutinku, kad gali būti be galo gazdinančių tokių klaidingų naujienų. Ir tai labai veikia visuomenę. Ir aš tikrai suprantu, kad daugeliui tėvų yra be galo sunkus apsisprendimas. Jeigu tu iš vienos pusės girdi tuos gandus, iš kitos pusės kažką ten mokslininkai ir medikai mėgina aiškinti, bet visada gali galvoti, kad jie kažkokius interesus turi ir panašiai. Tai tikrai suprantu, kad yra nelengvas pasirinkimas ir užtat aš labai esu griežtai nusiteikusi prieš šitų netikrų gandų kurstytojus. O jų yra netgi ir Seime. Ir aš taip suprantu, kad jums turėtų būti netgi labai pikta turbūt klausantis kai kurių Seimo narių pareiškimų iš tribūnos apie skiepų žalą, apie sudėti vakcinų, apie neva ten esančias beždžionių ir dar visokias kitokias liekanas. Iš tiesų,
kai aš tą pirmą naujieną išgirdau apie lasteles beždžionių vakcinose, tai man buvo linksma, bet kai antrą dieną aš išgirdau vėl kitą gandą, kad gerai ten lastelių nėra, bet ten yra tie virusai auginami tose lastelėse ir lieka DNR. Ir iš tos DNR iš žmonių, iš kūdikių pasidaro GMO, genetiškai modifikuoti organizmai, ir tie pokyčiai persidoda į trečią kartą. Paskui išgirdau dar tokių ir švelnesnių naujienų iš to pačio Seimo nario, kad jeigu žmogus sportuoja, tai jam ilgiau išsilaiko antikūnai. O jeigu nesportuoja, tai trumpiau. Tai visos šitos naujienos tai yra absoliučiai klaidingos žinios ir jos tiesiog yra galbūt skirtingo to juokingumo laipsnio, bet vis tiek tai veikia visuomenę. Tai aš kiek pajėgdama bandau paneigti tuos gandus ir mūsų tikrai kolegos ir mokslo bendruomenė, jie tiesiog juokiasi iš tų tokių pareiškimų, bet aš supratau, kad didelė dalis žmonių, mūsų visuomenės, tiki šitais gandais. Bet tai yra baisiausia. Gerai, bet kaip dabar išaiškinti tiems, kurie tiki, kad tai yra netiesa? Na, tarkim, suprantu, kad iš dalies Dainius Kepenis, sakydamas, kad vakcinoje yra kažko tai ten, jis iš dalies yra teisus ta prasme, kad ta vakcina yra auginama kažkur, ar ne? Kažkokioj terpiai. Taip, tose lastelėse yra iš tiesų virusai auginami. Ir žmogui, kuris bent kiek moksle yra susipažinęs su ta problema, tai tie žmonės žino, kad virusas yra toksai gyvas sutvėrimas, kuris neauga stikliniai vandens arba kažkokioj ten terpiai, net ir druskų įdėjus. Tam, kad virusas pasidaugintų, yra reikalingos lastelės. Tai yra naudojamos lastelių linijos, kurios yra sukurtos prieš labai labai daug metų, daugiau kaip prieš 50 metų. Jos naudojamos labai plačiai įvairiose ir laboratorijose ir tose pačiose gamyklose, kur gaminamos vakcinos. Ir tai gali būti gyvūnų lastelės, taip, tai gali būti netgi žmogaus lastelės. Mm-hmm. Taip, tokia yra tiesa. Bet suprantat, tai yra taip toli nuo teiginio, kad vakcinose yra tų lastelių. Tai yra labai toli nuo tiesos šitas teiginys. Tai, kitaip sakant, ta vakcina, nesvarbu, jinai kokioj terpėje auginama, jinai yra saugi iš esmės nepasisavina tos terpės, ar ne, kažkokių tai... Taip, ten apskritai jokių lastelių nėra, nes pats virusas yra išgryninamas iš tos kultūros, kur jis buvo augintas. Ir manau, suprantat, kad šiuolaikiniam pasauliui ir esant šiuolaikiniam technologijom, reikalavimai tiek bioetikos, tiek saugumo yra be galo griežti. Jeigu žmonės pasidomėtų, pavyzdžiui, kaip yra gaminami vaistai arba ir tos pačios vakcinos, kiek tai yra praeinama kontrolės etapų, tai tikrai negalėtų patikėti žmonės tais gandais, kurie yra skleidžiami. O kad ten vakcinoje yra ir dar visokių kitokių ten cheminių medžiagų, dabar aš jau net nebeatsimenu, kokios ten buvo išvardintos, bet man atrodo ir aliuminis ir dar kažkokios ten tos medžiagos. Iš tiesų, gaminant vakcinas yra dedamos tam tikros medžiagos. Ir to yra neįmanoma išvengti, nes vienos medžiagos yra dedamos tam, kad ta vakcina išliktų stabili, kitaip sakant, nesugestų. Ir tame yra vėlgi dalis tiesos, bet ir didelė dalis netiesos, todėl kad anksčiau buvo dedamos gyvsidabrio druskos. Tai yra labai efektyvus konservantas. Bet jau, neatsimenu tiksliai, bet man atrodo nuo 2011 metų, tose vakcinose, ypač kurios yra Europoje ir kurios naudojamos vaikams, tikrai jose nėra jokių gyvsidabrio druskų. Kitas priedas yra aliuminio hidroksidas, kuris yra dedamas į kai kurias vakcinas, jokių būdų ne į visas, tam, kad tiesiog sustiprintų imuninį atsaką į tą vakciną. Irgi nelabai galim to išvengti, nes tada vėlgi sakytume, kad vakcina yra nepakankamai efektyvi, jeigu tų priedų nebūtų įdėta. Tie tėveliai, kurie nusprendžia neskiepyti savo vaikų, tai jie irgi kaip argumentą pateikia tai, kad vaikai yra vakcinuojami labai mažiukai, labai to amžiaus atrodytų pavojingo, rizikingo. Ir neva jų tuos kūnelius suleidžiama baisingai daug chemijos, kad štai tokio amžiaus vaikui tai yra pakankamai didelis krūvis jo organizmui, jo imunitetui šiuo atveju. Tai aš vat ir norėčiau paklausti, tai jeigu, o tam vaikui, jeigu
Jeigu infekcija būtų ir tas vaikas persirgtų infekciją, tai ar jisai atlaikytų? Tai čia yra pasirinkimas ir iš tiesų vakcinų saugumas yra patikrintas įvairaus amžiaus vaikams ir taip pat ir kūdikiams. Ir todėl ir yra skiepijama, kad ta apsauga jinai prasidėtų iš karto, kai vaikui grėsia susirgti tom infekciniam ligom. Pavyzdžiui, jeigu kalbėtume apie tokią ligą kaip poliomielitas, tai iš tiesų visuomenė yra pamiršusi, kokia tai buvo baisi liga, sukelianti neįgalumą. Ir kūdikiam ypatingai tiesiog ir mirdavo daug kūdikių nuo tos ligos. Ir norint išvengti tų grėsmių, kūdikiai yra skiepijami nuo ankstyvo amžiaus. Tai mes neturim didelio pasirinkimo čia. Ir tai yra, tiesą sakant, ne vien Lietuvoje, kartais aš irgi girdžiu, kad čia Lietuvoje kažkaip labai daug tų vakcinų, bet jeigu pasižiūrėtume, tai yra rekomendacijos, kurių laikosi visas pasaulis. Tai jūs pati užsiminėt apie tą kiekį vakcinų, ar ne? Iš tiesų, šiuo laikotarpiu mes labai daug galim pasiskiepyti patys nuo pačių vairiausių ligų, tarkim, na nežinau, ir nuo tų pačių vėjaraupių, ar nuo meningokokinės infekcijos. Tai koks būtų jūsų patarimas? Štai tarkim, šią savaitę buvo labai toks skaudus atvejis, kada 10 mėnesių kūdikis mirė nuo meningokokinės infekcijos. Irgi tėveliai svarsto skiepyti, neskiepyti nuo šito viruso. Tai nu, iš tiesų, kaip patiem tėveliam teisingai apsispręsti, nuo ko skiepyti, nuo ko nereikia skiepyti? Aš manau, tai, kas yra įtraukta į tą privalomų skiepijimų kalendorių, tai. Bet tai, dar be to, pavyzdžiui. Dar be to, tai niekas tų mažų vaikučių ir neskiepija. Bet jeigu jūs, pavyzdžiui, būdamas suaugęs žmogus, ruošiatės išvykti į kažkokius egzotiškus kraštus ir norite išvengti ten siaučiančių infekcijų, tai jūs turbūt pasiskiepysit, tai bus jūsų pasirinkimas. O kalbant apie kūdikių skiepijimą, tai vėlgi, kaip minėjau, tos rekomendacijos, jos yra ne šiandien atsiradusios. Ir vakcinos, kurios yra naudojamos vaikams skiepyti, jos iš tiesų yra patikrintos dėl saugumo ir dėl veiksmingumo, kad būtent kūdikiam yra veiksminga. Jeigu kalbėtume apie tokius gandus, kad vakcinos neva silpnina imunitetą, tai aš tikrai turėčiau paneigti tokius gandus, todėl kad niekaip jos negalėtų to imuniteto silpninti, o atvirkščiai, jos sukelia specifinį imunitetą būtent prieš tas ligas, nuo kurių norima apsisaugoti. Bet tarkim, žinot, čia irgi visą laiką gali nuklysti į kraštutinumus, pradėti skiepyti nuo visko. Na, pavyzdžiui, nežinau, vėjarūpė tie patys. Sako netgi, kad yra gerai susirgti, ta prasme gerai, kad vaikas susirgtų vėjarūpės ankstyvoji vaikystėje, prasirgtų ir po to jau šita liga nebebūtų kažkokia problema. Bet yra ir vakcina nuo vėjaraupių. Taip, dabar yra vakcina nuo vėjaraupių. Tai turėčiau pasakyti, kad kai kurie vaikai vėjaraupiais irgi serga labai sunkiai, bet tai vis dėlto nėra tokia sunki liga, kaip pavyzdžiui, tymai. Ir kalbant apie tymus, man irgi yra tekę girdėti, kad tymai neva kažkaip sustiprina imunitetą. Tai šito aš tikrai negaliu suprasti, nes man atrodo, tai yra tas pats, kas pavyzdžiui, pasakyti, kad deginti žolę yra gerai pavasarį, nes tai irgi neva kažkaip ten pagerina dirbą. Bet tai, kad sudega ten gyvūnai įvairūs ir nusiaupta yra teritorija, tai tarsi nesvarbu. Tai vat kalbant apie tymus, tai yra infekcija, kuri labai stipriai paveikia visą imuninę sistemą, nes virusas infekuoja labai daug ląstelių, tame skaičiuje ir imuninės sistemos ląstelės. Ir žmogus, ypač kūdikis, vaikas persirgęs tą ligą, jisai porą mėnesių turi riziką labai dar kitų papildomų ligų, labai didelę. Tai čia yra iš tiesų nekoks pasirinkimas sakyti, kad tymai tai yra nieko tokio, nieko baisaus. Profesorė, ar jūsų manimo valstybė ir mūsų sveikatos politikai pakankamai daro tam, kad kažkaip, nežinau, sustabdytų tą tymų protrūkį, nes
Čia jau tokia savotiška ir politika gavosi ta visa tas tymų reikalas. Bet ar jums atrodo, kad užtenka tų veiksmų, kas dabar yra daroma, kaip manote? Aš nelabai gal norėčiau veltis į politiką, bet tai, ką aš matau dabar, taip, aš matau, kad yra pastangų suvaldyti protrūkį, tymų konkrečiai. Bet man kyla klausimas vis dėlto, o kur mes visi buvom, pavyzdžiui, 18 metais, pereitais metais, kai Europai buvo grėsmingai padidėjęs skaičius tymų. Tai ne tik kalbant apie Ukrainą, bet rytų Europoje, Bulgarijoje, Rumunijoje ir per visą Europą buvo 80 tūkstančių tymų atvejų. Ir jeigu buvo žinoma, pavyzdžiui, kad Lietuvoje kai kurie regionai, kaip Kauno apskritis, yra tokios rizikos zonos, kadangi ten yra labai nukritęs skiepijimų skaičius. Tai gal jau tada buvo laikas tą alarmą kelti. Per vėlai, žiūrėjau, pavėluota. Nu, gal, kaip sakoma, geriau vėliau negu niekad, bet aš, pavyzdžiui, niekur neradau informacijos, tarkim, 18 metais, apie tai, kad skiepijimų apimtis Lietuvoje yra grėsmingai nukritusios. Nu, gal tai nelabai būtų. Kol taip, kas nors nenutinka, tai... Taip, galbūt dabar tos priemonės, bet vėlgi tokių gal reikėtų aiškesnių, kažkokių aiškesnės žinutės visuomeniai, kad gal nepulti visiems skiepytis, tuo labiau, jeigu vakcinų trūksta. Gal organizuoti pasitikrinimą, kiek žmonių yra atsparių, padarius paprastą kraujo tyrimą. Ir tie, kurie nėra atsparus, tada jau rūpintis, kiek tų vakcinų gali prireikti. O privalomas skiepijimas, apie kurį irgi kalbama šito viso protrūkio metu, ką jūs manote apie jį? Aš asmeniškai būčiau už privalomą skiepimą, todėl kad, kaip jau sakiau, nesant šito, mes visa visuomenė esam įkaitais tų žmonių, kurie yra prieš vakcinas. Tai nėra vien jų asmeninis reikalas. Aš tikrai nenorėčiau, kad, pavyzdžiui, mano anūkė eitų į darželį ten, kur yra neskiepytų vaikų.